Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki, tai Eurolygos diena, Martynas Gecevičius, Ervinas Kvitkauskas, Kestas Rimkus. Susirinkome pakalbėti apie Kauno Žalgirio dvikovą ketvirtadienį su Madrido Realu Ispanijoje. Vėlyvas mačas, 21 valanda 45 minutės tik prasidės rungtynės. Žalgiris tebėra lenktynėse dėl atkrintamųjų varžybų, dalinasi 9-11 vietą Eurolygoje. Bet labai įdomus buvo ir savaitgalis, kur nevyko Eurolyga, bet vyko daug įdomių dalykų ir Europos aikštėse, ir taip pat Šiauliuose, kur Žalgiris iškėlė aukštyn KMT trofėjų. Bet pradėkime gal nuo dar vieno įdomus dalyko. Martynas Gecevičius dalyvavo tritaškių konkurse ir labai teko sirgti už tave, bet Richardas Kuksikas paskutinių metimų paveržė finale titulą. Kokie įspūdžiai tau liko iš tritaškių konkurso? Beveik geri. Pozityvus, taip, sekėsi visai neblogai. Aišku, vieno metimo aplėkė. Ką padarysi, Kuksikas tikrai geras metikas ir antrus metus išėlės laimi neveltų. Tai tikrai jam tie tritaškių konkursai jam yra tikrai geras dalykas, jisai tikrai tam tinka ir pasirodžiu neblogai, bet kažkiek pritruko, tai įspūdžiai geri ir tiek. Labai solidus rezultatai buvo Martino 23.20 ir 22, linkime ir Kauno Žalgiriui taiklumo kitose Eurolygos rungtynėse, bet aišku, kalbant apie turnyrą Šiauliuose, jis labai krito ir drąsi Jonavos komanda su dviem šeškais prieš akį pateikė daug staigmenų ir pridarė nemalonumų ir Kauno Žalgiriui, kuris galiausiai 4 taškais laimėjo titulą finale. Kokie ryškiausi įspūdžiai, kalbant apie Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą? Na, tai turbūt aišku, kad ryškiausi tie įspūdžiai tai yra visų pirma Jonavos tokia didžiulė staigmena, laimėtos rungtynės su Rytu, viena staigmena, kita staigmena ir tas finalas, kur turbūt, kad mažai kas galvoja, kad jame gali būti daug intrigos, nes vis tiek visi galvoja, kad na, 2 dienas iš eilės Jonavai žaisti su tikrai tokia kuklia rotacija, ar ne, yra tikrai sudėtinga, Žalgiris įpratęs žaisti tuos maratonus, jų žaidėjų kiekis gerokai yra ilgesnis tas visas suolas ir taip toliau. Bet Jonava tikrai parodė, kad, na, ir Virginijus Šeškus parodė, kad tų taurių specialistas jis yra, kad komanda tikrai yra tokia, kuri gali nustebinti. Ir šiaip pats renginys, kaip visą laiką Karalius Mindaugo taurė, yra toksai ne tik turbūt krepšinis, bet ir tai, kas yra aplinkui, ir tas visos vizualizacijos gražios ir taip toliau. Ten prie kai ko galima kipti, kas gali patikti, gali nepatikti, skonio reikalas, bet bendrai tai tikrai gražus produktas, kuris papuošė Lietuvos tą tokį krepšinio taurės savaitgalį. Tau, Martynai, labiau įstrigo žiūrėjai, ką tavo buvęs treneris Virginijus Šeškus išdarinė, ar vis dėlto Kauno Žalgirio žaidimas buvo įdomiausia? Tai turbūt visą savaitgalį, aišku, stebėjau viską, tai visą savaitgalį tai įdomus buvo, intriga buvo, sakykim, didelių rezultatų nebuvo, buvo ir Jonavos pergalė prieš Rytą kažkiek netikėta, nemanau, kad ten labai stipriai netikėta, ta prasme, kad čia galima sakyti, tam tokia sensacija kaip Ispanijų, kad ir Malaga aplošė ir Realą ir Barsą per ten 2 dienas ar 3, tai o Jonava, žinau trenerį Šeškų, žinau kaip jisai mėgsta žaisti, žinau kaip jam geriau yra žaisti, kai jisai turi mažą rotaciją. Pats esu buvęs toj situacijoj, kai tiem patiem žaidėjom, kai žinai, kad žaisti 30 minučių treni, žinai, kad tau tas vienas rungtynės reikia sužaisti, dar esi tas vadinamas underdogas, įtampos tau nėra, tai o žinant, kaip pats Šeškus moka tuo pasinaudoti ir Šeškus šiaip taktiškai pakankamai gudrus treneris, kiek man teko susidurti, taip, jis ten turi visų, ten tu gali mėgti, nemėgti, ten tų visų rėkimų, emocijų ir panašiai, ten tų visų, sakykim, tų vidaus treniruočių pobūdžių ir panašiai, tai čia yra jau kiti dalykai, bet kas liečia, sakykim, tokia, kai turi trumpą rotaciją, vienas rungtynės reikia laimėti, tai jisai tikrai tam idealiai tinka ir dar kad tai rodė, kad visiškai pelnytai, manau, kad Jonava aplošė. Rytas atrodė tikrai sunkiai, vangiai, nežinau, man atrodo, man aš pasigadau tos emocijos, kad tai yra finalo ketvirtas, gal rytą paslėgė, kad turi būtinai laimėti, bet nežinau, man atrodo, kad tavęs, ta prasme, tokių žaidėjų, vis tiek patyrė žaidėjai, pernai laimėjo čempionatą kai kurie, tai tavęs įtampa neturėtų slėgti tokios rungtynėse ir vienareikšmiškai Rytas turėjo aplošti Jonava šaunuoliai susikovė ir visiškai pelnytai laimėjo. Bendrai turbūt pliusas, kad visos 4 rungtynės buvo su intriga, negali pasakyti, kad kažkurios iš jų ten viena komanda tiesiog sudaužė ir jau ten viskas buvo aišku, tai tas tikrai yra smagu, o dėl ryto tai irgi sutiksiu, kad na, rytas taip labai kažkaip slogiai pasirodė šitam taurės turnyre, pralaimėjo ir tą sekmadienio mačą, kas atrodo vis tiek jau tu gauni pusfinalį, atrodo, kad vis tiek turėtum išeiti kažkiek piktesnis, bet ryto čia
turbūt, kad viso šito sezono bėda, kad kartais būna tokių kelinių, kur labai geri, vos net ten Eurolygos gal lygių žaidžia porą kelinių, o porą kelinių gali sužaisti taip, kad net ir LKL lygių netitinka, sakykim, tai čia turbūt tokia visa sezono istorija, jeigu taip trumpai apie rytą kalbą. Man kalbėti, jeigu apie vieną žmogų, kuris labiausiai strigo per visą turnyrą, tai vis dėlto tai būtų ne Virginijos Šeškus, Edgaras Ulanovas kažkaip tai nuo pat pusfinalio dvikovos su Lietkabeliukais. Flirtavo su trigubu dubliu, buvo arti jo, bet pats save peikė dėl klaidų po rungtynių ir per finalą. Kaip mačiau, pirmasis minutės, su kokiu veidu jisai pradėjo rungtynės, taip nusiteikęs, kad iš karto jau net ne finalą pradėjo jisai pasiruošęs. Man teko stebėti tą spaudos konferenciją prieš rungtynės, taip. Kai sėdėjo Šulskis su Šešku, kapitonai, ir Ulanovas sėdėjo su Maksvyčiu. Tai Šeškus, žinant Šeškus, kaip Šeškus bendrauja, kaip jisai duoda interviu, kaip kalba su žurnalistais, vienas kitas bairis, tiksliau ne vienas kitas, o kas antras žodis, vos ne bairis. Ir Kazys dar kartais, kas nuo karto susilaikydavo, kas nuo karto susišypsodavo, jeigu atsisuktit pažiūrėt, kaip reagavo Lanovas, tas visas tas kalbas, jisai buvo visiškai sukoncentravęs, šypsina gal porą kartų, tai išspaudė, bet ir tai jau ten, kur jau ne, turbūt negalėjo neišspausti, tai matys turbūt nuo pat ryto buvo visiškai susikaupęs tam, žinojo svarbą, žinojo, kad jie yra favoritai ir tam buvo pasiruošęs, tai parodoti tai aukščiausio lygį, kaip turbūt ne kaip žaidėjo, bet kaip pačio žmogaus yra mąstymas, kas jo laukia ir ką turi padaryti. Tai visiškai pelnytai, ką matom, uždedami pikas rungtynės ir pelnytai tą MVP. Tu akcentavai dabar tą interviu prieš, man tai patiko ir labai interviu po, kaip jau atšventė ten viską ir pasiėmė į tą tiesioginį eterį ir ten irgi, nu tikrai, Edgaro Ulanovo tas toksai gebėjimas iš karto daug analizuoti ten pirmam kelnį, tą antram, tą trečiam, čia pasikeitėm, čia tas viską taip sudėlioja į vietas, nu tikrai labai aukštas lygis, visą laiką Edgaras būdavo iš tų pašnekovų, kiek teko dirbti, kad niekada ten jis nenumos ranka, kad ir kokios ten geresnės, blogesnės rungtynės visą laiką ateis ir visą laiką nebus tas pašnekovas, kuris ten vienu, dviem žodžiais kažką atsakys, o visą laiką tikrai taip atiduoda pagarbą tai žurnalisto profesijai ir atiduoda ir parodo save kaip tokį irgi garbingą žmogų ir akivaizdu tas yra ir dabar dar ir prideda ir tų tokių įvairių tikrai daug dėliojimo, daug iš karto akcentų, sugebėjimo iš karto sudėlioti tam tikrus tokius akcentus, tai tas tikrai žavi ir neveltui turbūt, kad ir tas žaidimas aikštėje dabar šiais metais, tarkim, atrodo dar toks kilstelėjęs savo tą visą žaidimo IQ, dar į viršų, dar tą charakterį, dar labiau į komandą orientuotas, kaip matai, kad irgi ten iš karto visiems praeina, rankas paspaudžia, visus pasveikina, tas matas. Ir šiaip, man atrodo, kad reikia dar atkreipti dėmesį į Žalgirio tuos labai žaidėjus, kaip jie šventė tą pergalę, kad tai akivaizdu, kad tai nėra tiesiog eilinis trofėjus, pavyzdžiui, ypač užsieniečiai ten matosi, na tikrai jiems šventė yra, nes tie titulai jie nėra tokie dažni, kaip atrodo ir krepšininko karjeroje, ar sportininko karjeroje. Nėra jie taip dažnai ir juos tikrai reikia atšvesti, jais reikia mėgautis ir ta Žalgiris tikrai darėsi. Žinai, kada bus paskutinis tavo titulas. Galbūt. Ir tai yra gera nuotaika, turbūt tokia įsinešti gera nuotaika, kurią gali įsinešti ir į Eurolygą, nes pastaruoju metu ta dobelė tokia buvo. Taip, ten Baskonė buvo nugalėta, jau buvo pakelta šiek tiek, ar ne, ta nuotaika, bet dabar atrodo, kad tikrai irgi į šią savaitę turbūt, kad jais labai labai geram tonus ir geros nuotaikos. Taip, ir su Edgaru Ulanovu visi lietuviai, man atrodo, pagauna tą tokį nusiteikimą, kovingumą, gerą kovos dvasę ir tai buvo geras turnyras ir Arnui Butkevičiui. Lukas Lekavičius atrodė ypač pusfinalį, ryštingas ir drąsus ir faktiškai ir su Jonava, kai atėjo reikiamas metas, buvo vienu metu aikštėje ir 5 lietuviai, na, ir pridėkime pusiau lietuvių Rolandą Šmitą ir Kevarius Heisą, tai ir kita vertus vėl nuvylė Achille Polonarą, tik tai po 2 taškus pelnė tose rungtynėse, kaip Martynas ir prognozavo, neduoda tiek daug naudos Žalgiriui, kiek galima buvo tikėtis. Bet ir aš net nesitikėjau, kad tiek mažai duočiau. Kad tiek mažai, jo. Tu buvai labiau optimistas jo pusė, aš atsargiai žiūrėjau, bet čia mes nekelinti laidą kritikuojam, bet tikrai atrodo, kai tu pačiam teko praeitą savaitę žaisti su Žalgiriu, tai ta prasme matosi iš, kad tikrai dar žmogus neranda toksai, nežinau, kažkiek biškį apatiškas, netgi gal kartais atrodo taip, gal ten tie LKL rungtynės gal ten ir nesusikopėsi maksimaliai, bet jis turbūt ne iš tų žaidėjų dar dabar, kuris galėtų ten pusę jėgos žaisti ir LKL mačius, tiek jam turėtų atsirastas ir pasitikėjimas turėtų didėti, turėtų norėti, treneriai turbūt nori, kad didėtų ir kad sužaistų kelias rungtynės. Gerai, bet tas va, finalo ketvertas, tai vėl toksai, manyčiau, tikrai pakankamai didelis nusivylimas, kas liečia iš jo žaidimą ir aišku, pergalė yra pergalė, bet vis tiek tų žaidėjų, kuo daugiau tu turi, sakykim, ginklų
ginklų, kurios gali naudoti. Dabar Kazys, man atrodo, kad kažkiek tas pasitikėjimas Polonara yra toksai gerokai sumažėjęs. Taip, ir Aizė Tayloras teko matyti po pusfinalio rungtynių Žalgirio rūbiniai su dideliu ledo ryšulio ant kojo. Šį kartą čiurną jisai pakrypo, bet nors nežaidė finale, turėtų šią savaitę Žalgiriui pirmadienis laisva diena buvo, bet po to jau turėtų ir Aizė Tayloras grįžti ir galbūt gaus kažkiek minučių jau rungtynėse su Madrido Realu. Dar vienas klausimas, gal vyrai jums atsiskleidė šiame turnyre kažkokių žaidėjų, kurie galėtų papildyti Žalgirį ateity, tarkim? Ką matėte? Į ką tu čia jau taikai? Geras klausimas. Ne, aš taip vis tiek po tokių turnyrų atsiranda naujo žvaigdės, tiek į tos įvažybose. Garetas patiko bet... man jo žaidimas, bet visą sezoną jis turbūt, kad toksai yra irgi įdomų žaidėjas. Šiaip aš manau, kad gal toksai žaidėjas, kur tikrai kils kažkur tai aukštyn, tikrai ne gali žaisti ir man atrodo ir kažkokios Europos turnyruose, ar ne, taip žiūrint... Daugiau kažko, tai... Nu, šiai dienai už Polonaro turbūt blogiau nežaisiu, žinok. Taip. Varsime, jeigu kaina turbūt skiriasi kelis kartus, tai čia, žinai, kaip pažiūrėsi, bet tikrai turi potencialą jau, kad kiek teko skaityti ir Vilkai domėjosi vidurį sezoną, norėjo perpėti, tai vis tiek parodo, kad jeigu Vilkai ieškodami pastiprinimo, kad būtų konkurencingi LKL-e, tai norėjo jį pasimti, tai rodo vis tiek, kad jau žaidėjas yra, turi dėmesio ir tikrai yra kažkokiam tai lygi, kur tikrai aukštesniam turbūt negu Jonavoje. Jonavoje jau turbūt trečius metus šėlės turbūt jau nebepavyks išsaugo. Aš atidžiau žiūrėjau į Mantą Rupštavičių ir Paulių Marauską, Lietkabelio jaunuolius, kurie visai atrodė gerai, įstraukė rungtynėse dėl trečios vietos, kai nugalėjo rytą, bet gavo vis tiek palyginti nedaug žaidimo minučių. Nu ir aišku, Markusas Fosteris būtų įdomu jį, gal pamatyti vėl Eurolygoje, pirmas jo bandymas. Bet aš abejoju, žinai, ar jisai netrauktų per daug ant savęs tos paklodės vienas dalykas, o kitas dalykas, ar jeigu trauktų, tai ar Fosteris yra toks jau pajėgus žaidėjas, kuris Eurolygoje galėtų temti komandai priekį. Tai va čia turbūt didžiulis yra klaustukas. O ar jisai gali pasikeisti ir kažkaip žaisti komandinį žaidimą, tai aš labai abejoju. Ir kitas klaustukas kitoje aikštelės pusėje. Nes kiek gynybų. Bendrauti ir su Prienu, vakar nuvažiavo su Prienu atstovas, kaip ir žaidėjas, tai jų tikslas buvo atakuoti, atakavo pats Edvinas Šeškus, atakavo jį ant pausto, tai karčiau krepšio, tai ir sakė, visiškai to nebijoti, visiškai daryti, ir jisai taip, aišku, gal kitoj komandai jo, sakykim, ta rolė nebūtų tokia didžiulė polimetai, gal kažkiek daugiau dirbtų gynybą, bet žinant, kaip tokie žaidėjai mėgsta, sakykim, polimą ir nemėgsta gynybos, tai tas Eurolygos lygis dabar jau Eurolygoje mažai tokių žaidėjų, kur, sakykim, tik tai meta, bet visiškai nesigna, tokių tikrai treneriai, dauguma treneriai tokių nemėgsta, žinant Kazio filosofiją, tai turbūt akivaizdu, kad Fosteriui, ar jis dabar tempia Žalgirio lygį, tai manau, kad būtų labai daug klaustukų. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gerai, paliekam Fosterį čempionų lygoje, bet daug taigmenų buvo aplink Europą, visose Europos šalyse. Tik tai 5 Eurolygos komandos iškovojo trofėjus per tą savaitę iš 18 ekipų. Tiesa, ne viso žaidė Turkijai, nevyko taurės rungtynės, bet klausiau Kasio Maksvyčio, kas jam paliko didžiausią įspūdį, kalbant apie kitus turnyrus, vis tiek žiūrėjo rezultatus ir jisai pripažino, kad Ispanijoje klostėsi įdomiausi reikalai, ten tikrai žalioji revoliucija įvyko Malagos Unikakos pergalė, eliminuojant per 48 valandas pirmiausiai ir Barcelona ir Madrido Real ir galiausiai iškovoto taurę prieš Tenerife. Kas jum labiausiai įstrigo, jeigu kalbėtume apie visą Europos žemėlapį? Tai turbūt Ispanija ir turbūt Italijos. Italijai tas netikėtumas. Turbūt netikėtumai iš tie didžiausi. Ispanijos lygos visas rungtynės teko stebėti, nes tikrai įdomu ir pamatyti visai kitoks krepšinis, kai pažiūri, kas pas mus Lietuvoje vyksta, kaip viskas vyksta, tai atrodo, kad Ispanijoje kad viskas dvigubai greičiau. Aišku, tos taisyklės yra prie to privestos, kad gali išsimest kamuolį, sakykim, savo aikštelės pusę ir bėgti greitą. Jeigu nieks jo nepaliečia, tai tas prideda greičio, bet tas, sakykim, sužaidė 3 rungtynės per 4 dienas, tai ir finale iš -10 sugrįžo Unikaha, tai ką parodo, kad Ispanijos lyga tikrai yra pačio aukščiausio lygio, aplošė 2 Eurolygos komandas, kur atrodo, jau turėtų būti ir čia visi sako, ir psichologiškai išsisėmęs, ir fiziškai išsisėmęs, o ten nieko panašaus, eina kaunas ir žaidžia taip pat kaip prieš 3 dienas, nors tikrai natūraliai tu esi pavargęs, bet kai žinai, kad žaidi dėl taurės, ten nieks nieko negalvoja ir Unikaha paliko tikrai įspūdingą savaitgalis ir
dalis, kad visiškai pelnytai turbūt, kai nugali Realą ir Barsą per dvi dienas, tai turbūt visiškai pelnytai laimėjo tą taurę. Taip ir įdomu vis tiek, kad viena tik tai komanda iš Eurolygos pusfinalyje dalyvavo tas pas Madrido Realas, ar ne, finale su Tenerife žaidė Malaga, tai na, tikrai taip prieš tą visą savaitgalį nieks nebūtų turbūt pasakęs, kad tai bus viskas. Čempionų lyga dabar. Realas buvo favoritas, antras buvo Čempionų lyga. Mes tu nenori kalbėti apie Čempionų lygą. Taip, ir žiūrint tikrai iš to tokio konteksto šiek tiek keista, bet aišku, Malaga ten tik antrą kartą, man atrodo, laimėjo 2005 paskutinį kartą, tai jau beveik prieš 20 metų, bet vis tiek aš sakyčiau, aišku, didesnis netikėtumas turbūt vis tiek buvo ta Brešijos pergalė, kur komanda vos 12 vietoj, nelabai ten kažkas žino tos komandos, nei ten labai daug žaidėjų, nei... Pergalė priekyje nuo iškritimo zonos. Jau. Taip, ten ketvirti nuo gal ar kažkas tai tokio, 16 komandų jo, tai 12 vietoj. Tai... O išmetė Milaną ir taip pat ir Virtusą. Taip, tai irgi buvo Eurolygos klubus. Taip, jeigu kalbant apie dar kitus turnyrus, tai Izraelė krito Tel Avivo Makabi, laimėjęs 45 taurės, bet šį kartą nusileido Jeruzalės HPL, kur Spidis Mitas buvo pripažintas naudingiausiu žaidėju. Prancūzijoje triumfavo Villarbano Svelis, bet neturtingiausias klubas Monako, Graikijai Panathinaikos neregistravo Marius Grigonio ir taip pat iškrito kovoje varžybose, kuriuose triumfavo kita Graikijos komanda prie Olympiakos, Dieno Rodončių. Panathinaikos trenerio dabar atrodo laukia suskaičiuotos jau dienos ir atostogos. Bet nelabai ten kažką pakeisi dabar, ten naujas treneris ateis, nu kiek ten lieka tų mačų, ką ten jau labai padarysi, nebent čia į čempionatą, bet aš nematau čempionatą irgi variantų prieš seriją laimėti prieš tokį Olympiakosą, koks dabar Panathinaikos, tai čia Na, nežinau, čia būtų didžiausias staigmena iš tų visų, apie kurias mes čia dabar vat kalbam. Bet įdomu, jeigu ateitų Pozeko, iš tikrųjų, tas toks kibirkščiuojantis italas daugiau gal net aktorius, negu kad treneris, bet vis tiek įdomus. Įdomies nevybė faktas, kad jis turi savo sakykim, tą šarmą ir visą kitą, bet manau, kad Panathinaikos problemas jau yra žymiai giliau, negu tik tai čia toks kažkoks tai emocijos, kažkoks pakelimas, padėsim išsikapstyti, matosi, kad tikrai ten ir viduje turbūt nelabai gerai, ir, sakykime, tie žaidėjai nepatenkinti, ir, aišku, ir trenerio pakeitimas, aišku, nemanau, kad jau kažką čia labai tokio galėtų duoti, kad, kaip ir Ervis sako, prieš Olympiakusą serijoje tenai finale, jeigu Graikijos lygą žiūrint, tai manau, kad nu, vienas gal rungtynės gali užkabinti namie, bet nu, aš kažkaip nematau, kad kardinaliai galėtų ant tiek pasikeisti, nes Olympiakusas tiesiog dabar yra pristiprus, tai Panathinaikosui dabar keis trenerį, tai toksai, aišku, jie keičia dėl to, kad turbūt jau turi keis, nes jau pribrendo, nes jau ten matosi, kad girdėjau, kad ir su Beikonu po pusinalio susipyko Rubinį, tai turbūt jau ir viduj konfliktinių situacijų turbūt yra, tai darbūt natūraliai tosai. Ką lengviau pakeista dar 5 žaidėjus ar trenerį, tai turbūt trenerį ir turbūt tiesiog toks logiškas sprendimas, tiesiog, kad nėra ką daryti. Taip pat įdomių dalykų buvo kitoje Atlanto pusėje, Domantas Sabonis tapo pirmoje lietuvių, kuris trečią kartą žaidė NBA All-Star, šeši taškai, mūsų žurnalistas Marius Milašius parengė ten nemažai interviu, būdamas Salt Lake City'e ir smagu, kad ir Domantas Sabonis spėjo pasidžiaugti ir Kauno Žalgirio sėkme, kad turi ten... paminėjo labai daug draugų, Lukas Lekavičius. Ir Unikahos sėkme irgi. Ir Unikahos, jo buvusi pirmoji profesionali komanda, taip pat, aišku, Žalgiris ir dėl brolio Tautvido Sabonio. O tuo metu Eurolyga praėjusią savaitę, nors nebuvo rungtynė, bet skelbė 7 pretendentus į MVP titulą. Ir Maikas Džeimsas, Matijas Lesortas, Vasilija Micičius, Jonatanas Motliai, Kostas Lukas, Valteris Tavaresas ir Saša Vazenkovas buvo paminėti kaip galimi pretendentai. Jeigu reiktų rinktis dabar, už ką balsuotumėt? Aš tai už Sašą Vizenkovą balsuočiau, man atrodo, kad vis tiek tu žiūri į lentelę, bet aišku, dabar dar lieka 10 rungtynių Eurolygui, tai aš visą laiką esu šalininkas to, kad tu žiūri į lentelę ir žiūri į komandą, kuri tave galbūt labiausiai nustebino. Tai aišku, ir tas pats Monakas irgi prieš sezoną nieks nelabai tikėjosi, kad taip aukštai galėtų būti, bet aišku, čia dar viskas gali pasikeisti. Dabar čia tikrai mes negalim jau nuspėti, kas bus pirmi, kas antri, bet faktas, kad turbūt iš tų lyderiaujančių komandų, nu, tarkim, Micičiaus atveju, aš abejoju, ar Anadolu bus tokioj vietoj, kad mes galėtumėm kalbėti apie jį kaip apie MVP, ar ne, nes tai man iš karto tokie žaidėjai atkrenta, nes na, komanda jinai nėra laiminti bent jau reguliariajam sezone, nes mes kalbam apie tai, ar ne, dabar. Tai kol kas, man atrodo, kad Vezenkovas yra toks realiausias pretendentas, žiūrint ir jo rezultatus, koks yra efektyvus, koks tas taiklumas, ten pasižiūri 65% dvitaškiai, 44% tritaškiai ir 87% baudas, čia
elitiniai skaičiai apsitai ir tai yra žaidėjas, kuris daug metimų meta, daug taškų pelno, daug minučių žaidžia ir taip toliau. Aišku, Maikas Džeimsas irgi turi labai labai didžiulę įtaką, bet vėl čia mes kalbam gal apie vieną aikštės pusę, o Vezenkovas tai abejos aikštės pusės yra geras žaidėjas. Tai pirmas pagal naudingumą, pirmas pagal atkovotas kamuolius, Martynai irgi už jį balsuotum? Visiškai. Taip pasme, man atrodo, čia diena, jeigu reikėtų, jeigu baigtis dabar reguliarus sezonas, tai man net nebūtų, nežinau, kodėl čia diskutuoja, dar kai kurie ten žaidėjai mačiau, kad Maikas Džeimsas, jeigu nebus MVP, tai vadinasi, šitą lygą ten nieko neverta ir panašiai, aš tai dalykų žvis visiškai nesuprantu ir man yra kosmosas, kad žmonės gal, nežinau, nežiūri skaičių, nežiūri žaidimo ir panašiai, tai paprašau labai paprastai, žiūri tris kriterijus, kaip Airelis sako, Olympiakos dabar turi dviem pergalėm daugiau, jeigu lygina su Maiku, su Monaku, Vezenkovas 5 balais naudingumo renka daugiau, vienu taškų daugiau. Tai nežinau, kokie čia gali dar būti kriterijai, kai suprasčiau, kad būtų skaičiai bent jau kažkur panašus, bet kai tu renki 5 naudingumo balais daugiau ir tu renki naudingiausią žaidėją, ir jis yra naudingiausias žaidėjas 5 balais daugiau rengintis ir yra geriausias komandos dabar, kur yra pirmoje vietoje Eurolygoje, tai nežinau, kokie čia gali būti, kokių dar gali būti diskusijų. Tai visiškai sunku dėl Misičiaus, tai taip, gal Maikas Džeimsas šitoje situacijoje gal dabar ten su Tavaresu galbūt antroje trečioje vietoje. Po Vezenkovo, bet manau, kad tarpas tarp Vezenkovo ir ten tų visų kitų dalyvių, tai manau, kad pakankamai didelis ir šiai dieną, čia man pavyzdžiui, abejonių visiškai jokių nekyla ir diskutuoti čia net nėra, nemanau, kad yra apie ką. Man labiau gal net ir įdomu, ar užsilaikys Eurolygoje Vezenkovas, jis tiek vis pasigirsta žinių ir dabar po NBA All-Staro Foxas kalbėjo apie tai, kad norėtų pamatyti Vezenkovą Sacramento Kings komandą ir iš tikrųjų, kai įsivaizduoja, kaip Domantas Sabonis galėtų jam padėti atsiskleisti tikriausiai ir NBA aikštelėje, nes Sacramento Kings turi jį teisės ir seka jį. Jo, tai Stretch Four toksai vis tiek žaidėjas, kuris gali gerai pataikyti, plus daug dalykų daro gerai tikrai ir aš manau, kad tokios pozicijos žaidėjams yra pakankamai nesunku NBA atsiskleisti, nes tarkim gynėjams, trečiam numeriui, nu sunkiau, ten reikia jau turėti ir tų elitinių, tokių atletinių savybių ir taip toliau, tai o ketvirto pozicijos žaidėja, tai man atrodo, plus žinant Vezenkovo, tu kartais matai ir Eurolygoj, kad jisai, nėra tas, kuris perskuba su metimais, kad jam reikia ten būtinai būna rungtynių, kur ten kiti ir jisai pasitraukia į tą antrą planą ir viskas yra gerai, jisai nėra tas žaidėjas, vat, kaip Maikas Džeimsas, kur ten paims ir jam reikės to kamuolio, nesvarbu, ar komandai sekas ir ne, aišku, ten irgi jau patobulėjęs, bet vis tiek bendrai, man tai Vezenkovas, man atrodo, tikrai yra tas žaidėjas, kuris gali pamėginti NBA ir gali netgi ir ten pataikyti ir užsibūti. Dar vienas didelį pliusą turi, nes labai gerai juda be kamulio. Taip. Kas yra NBA, žinant NBA sutilybės su gynybom ir kaip ten tas gynyba biški žiūrima pro pirštus, nu kartais ir nebiški, tai žinant, kaip NBA tie mažiukai moka pasuot kamuolį, kaip sukuria, tai Vezenkovo judėjimas be kamuolio turbūt yra elitinis, kaip ketvirtos pozicijos turbūt niekas taip nejuda be kamuolio, kaip jisai juda Eurolygoje, kai gali be driblingo susirinkti tiek daug taškų, tai manau, kad NBA tikrai neprapultų. Gali pataikyti, gali bėgti, gali puikiai, kaip sakau, judėti be kamulio, tai NBA tokie stretch four, manau, kad tikrai rastų savo vietą. Aišku, yra buvę daug žaidėjų, kurie irgi atrodė, kad rastų savo vietą, bet neranda, bet manau, kad Vezenkovas yra tikrai gal ir vertas pabandyti ir manau, kad neprapultų. Dar turbūt vis laik priklauso nuo organizacijos, tai, kaip ten kas žiūri, kokį žaidimą žaidžia ir taip toliau, bet Sakramentas tai atrodo, kad tokia visai tinkama gali būti vieta. Taip, kilinti komanda ir Eurolygoje šią savaitę net 3 mačiai, kur tarpusavį susitinka pirmojo 8 komandos. Tai ir Barsa su Monako, Valencija priema Olimpiakose, Partizanas Fenerbahčia. Kas jums labiausiai krenta į akis? Na, Barsa Monako turbūt įdomu, man asmeniškai įdomu dėl to, kad Barsa, aišku, patyrė, nu, fiasko pralošė, aišku, pralošė čempionam, tai tą taurę, bet vis tiek jau girdis visokių kalbų ir interviu, kad ten dėl Šaro ir panašiai, ir tas pats Navarus, kad žaidėjai kažko nepatenkinti, aišku, niekada nebūsi patenkintis, kai praloši ketvirtfinalį, ypač kai žaidi Barsui, bet dėl tų trenerių paieškų, aišku, pats Šaras, kaip yra nekartą sakęs, tą visą informaciją įsiskaito, jam patinka skaityti ten tas visas, viskas, kas aplink jį sukasi, jis nori tą žino, tai manau, šitą visą informaciją žino, tai man asmeniškai įdomu, kaip sureaguosi tą visą ir kokį veidą parodys tose rungtynėse su Monaku, tai tikrai bus. Manau, įdomis rungtynės pas Monakas irgi taurė pralošęs, tai toksai dviejų sužeistų žvėrių gal tokia dvikova, tai manau, kad to vakaro dvikova turbūt bus įdomiausia man asmeniškai, apart Žalgirio Real. Jo, Partizanas su Fenerbahčia irgi įdomi dvikova vis tiek ir Želko čia, sakant, dalyvaus šitam reikale visam vėl su buvusią komandą, tai
Tas pats Valencija, tarkim, pastarojame turgi neblogą tą sportinę formą demonstravo jų rungtynės Olimpiakos. Čia galbūt jau taip aš jau kai kur jau pradedu žiūrėti tas tokias rungtynės, kad galvoju, čia geriau Olimpiakosas pasiimtų, nes Žalgiriui reikia. Ten kokia Baskonija su Virtu sužaidžia, tai toks nelabai aišku, ko tenais, nes ir vieni ir kiti kaip ir pretendentai, bet turbūt šiuo atveju, kadangi Virtusas dar yra žemiau, tai gal geriau, kad ir jie laimėtų negu Baskonija, nors tada iš kitos pusės galvoju, kad ten lietuviai, tai toks kartais būna tokie persižiūrėjai. Taip, bet jau dabar ateina tas laikas, kur jau kažkaip dar pradžioj sezono, tai taip labiau žiūrėdavo į tas rungtynės, kaip tiesiog, ką čia gali gauti kaip produktą ir taip toliau, dabar jau žiūri, kad gal tas čia geriau pralaimėtų, gal tas laimėtų ir panašiai, tai tie tokie dalykai, bet nemažai šitam turi iš tikro žaisti tokių komandų, kur Žalgiris su jomis varžosi tarpusavį, tai bent gerai, kad kažkurios iš jų pabarstystų taškų, kad ir tas pats ar ne Partizans, jeigu nu, tokio Fenerio pralaimės, tai turbūt vėl čia Žalgiriui naudinga, tai vat tokie dalykai visi dėliojasi ir jau reikės kiekvieną kartą, kiekvieną savaitę turbūt jau daug vis labiau skaičiuoti. Būtų dar geriau, jeigu ir Žalgiris laimėtų, bet laukia Madrido Realas. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Laukia Madrido Realas, atrodo komanda, kuri skinėsi šiam sezone tvirtai kelią, antra vieta Eurolygoje, 16 pergalių. Nu, tiesa, Olimpiakos dar turi rungtynės atsargoja iš pastarųjų. 13 rungtynių Realas buvo Ispanijoje ir Eurolygoje laimės ne 12, bet štai ateina Karaliaus taurės turnyras Ispanijoje, Badalonoje ir Real pasirodo visiškai atrodo praradęs ir tą dvasį ir savo sielą, kažkur praradęs tritaškius metimus, nes pataikė per dvi dienas tik 8 iš 48 rezultatyvių perdavimų atliko mažiau negu kad padarė klaidų ir aišku vėl chroniška bėda dėl žaidėjų. Kas nutiko Madrido Realui, kad vos vienu tašku iš pradžių ketvirtfinalį išsikapstė, bet galiausiai krito pusfinalį prieš Malagos Unikahą. Na, sunku pasakyti, matosi, kad psichologiškai gal kažkaip, tarpsme, nėra tas Realas, kaip buvo anksčiau, kad užnėjo tais Realas, bėgs, mes, grius, lips kažkaip. Dabar atrodo, kad tokie tie patys veteranai, kaip parodo, kai tas pats Lulas, Fernandesas ant suolų, kai sėdė, atrodo tokie kažkiek netgi apatiškai, netgi keista, gal kažkiek tokius dalykus matyti. Ir taip, tas su Valencija rungtynės ištraukė, bet paskui prieš Malgą, mano akimis, tai net nelabai ir turėjo daug šansų, iš tikrųjų, tai... Nes pas Čiūstas Matėjo atrodė kažkiek pasimetęs, nes tikėjo ypač ant ketvirto, gal trečio gale, ketvirto pradžioje, kiek teko matyti, matos, kad jau praradęs kažkokią kontrolę ir toks, nežinau, toksai Hezonijos ten tokie didvyriškiai mūsą bando po vieną, ten tokie lip, tokie visiškai netrodo, kad pagal planą, netrodo logiškai. Aišku, kai nepataiko tritaškų realų, aišku, yra sunku žaisti, taip, tai yra viena vis tiek dar vis dar geriausių... komandų Eurolygoje renka, tarpsme, naudingumo balai pagal naudingumo balus yra antri, pagal taškus yra ketvirti, pirmi pagal kvotus kamuolius. Pagal kvotus kamuolius. Bet čia ir pralaimėjo ir juos, ir Lentą pralaimėjo Malagos Unikahai. Atrodo tikrai, kad kažkas yra su komanda negerai, kaip tu ir pats sakai, nors iš paskutinių ten keliolikos rungtynių beveik visas laimėjo, tai, bet yra tokia specifika taurės ir matom, kad vienas pralaimėjimas atrodo, kad viską pakeičia visą veidą, visas kalbas ir jau čia vos nenuojo trenerio reikia iškoti ir panašiai, kas man atrodo kažkiek keista ir toksai, taip, jeigu žurnalistai rašo, tai vis tiek šitos kalbos iš niekur neatsiranda, kažkas informacija kažkur nuteka, kažkas kažką žino, kažkas kažko domisi ir ypač šiais laikais, tai man atrodo keista ir toksai papildomas streso uždėjimas tiek trenerių štabui, tiek patiems žaidėjam turbūt, tai įdomu, kaip jie sutvarkys su šituo po to fiasko Karaliaus taurėje ir žiūrėsim, kaip jie sureaguos ir kaip atrodys prie Žalgirį. Man čia gali būti tokios dvi, manau, pusės arba sureaguos labai gerai ir žaisint emocijų ir bandys Žalgirį sudaužyti, galima sakyti, arba gal pakliuvo į gilesnę duobę ir gal tada Žalgiris tai šansas. Tai labai, labai sunku pasakyti. Tiesiog atrodo, kad vienas rungtynės pralaimė ir jau viskas keičiasi. Taip dažniausiai nebūna ir tikrai man asmeniškai bus įdomu pamatyti, kaip jie sureaguos į tą situaciją. Aš jai bendrai kalbant, tai tikrai gera sportinė forma buvo, bet Realas būdavo tokių, turėdavo tokių gal vienų kitų rungtynių, tokių prastesnių ir šį sezoną buvo, kad irgi atrodo žaidžia neblogai, paskui vieną kažkokį mačą labai tragiškai sužaidžia, tai aš ir gal nedaryčiau čia kažkokių labai jau didelių išvadų, kad jau čia reikia kažką tai ten kardinaliai keisti, taip aišku, žinom, kad nemalonu
taurės turnyras visą laiką, ar ten Barsa, Realu yra tikslas laimėti. Ispanijoje jinai yra labai prestižinis turnyras. Visur iš esmės yra prestižinis. Mes gal tokie labiau pas mus jisai irgi yra, kaip sakyt, visą laiką yra proga ir ten Lietkabelis, ar ten Rytas, ar dar kažkas vis tiek akcentuoja, nori bent jau ar ten būti finale, ar ten laimėti ir panašiai. Tai visur mes gal labiau esam įpratę, kad pas mus vis tiek ta viena tokia dominuojanti jėga didesnė yra, bet kitur tai labai dažnai tas taurės keičiasi, tai pas vienus, tai pas kitus ir tai yra svarbus trofėjus ir kažkiek suprantu tą tokį apmaudą, kad čia nepavyko net iki finalo nueiti ir panašiai, bet iš kitos pusės, na, Realas vis tiek yra geroje dabar padėtyje, kad ir lentelėje vienu maču mažiau sužaidė, jeigu laimės, tiek pat turės pergalių, kiek turi Olympiakosas ir panašiai, tai na, man atrodo, kad tai vis tiek yra viena iš elitinių Eurolygos komandų, kuri yra viena iš pretendentų laimėti šiemet čempionatą, net ir nepaisant to, kad neturi labai jau kažkokio tai grandiozinio trenerio su dideliu vardu ir panašiai. Bet iš principo bus įdomu irgi vat, reakcija, ar bus jie pikti, ar bus alkani, ar norės atsirevanšuoti tam pačiam Žalgiriui, kur prieš kurį ir patyrė pralaimėjimą dar pirmame rate, tai tie visi dalykai tokie svarbus, dar ten kiek teko girdėti, kad ir Tavareso neaiškita situacija, gali būti, kad jisai kad už rinktinę žais ir gali būti, kad jo liktai ir nebus, tai taip ten buvo liktai svarstoma kažkas, bet aišku vėl, kai tu turi Porie, ten Kornelį, turi tą patį jebuselę, tai jiems ten gal ir nėra labai didžiulė problema. Aišku, nuostolis yra, bet yra ko pakeisti, jeigu blogiausia atveju. Taip, aš kažkaip galvoju, kad jis buvo įtrauktas į Žalio kišulio salų sąrašo kandidatų, bet nebuvo tokios informacijos, kad nežaistų Eurolygos rungtynėse. Na, pamatysime, bet kokiu atveju Madrido Real svarbiausius ginklus mes žinome. Tai yra rezultatyviausias žaidėjas Džanonas Musa, renkantis po daugiau negu 15 taškų ir atrodo žaidžiantis tokį sezoną, kad vėl galėtų traukti NBA klubų akį. Aišku, Valteris Tavaresas, pirmas Eurolygoje pagal blokus, antras pagal atkovotus kamuolius ir jau dabar girdėjosi neseniai kalbos, kad Real nori pratęsti su juo sutartį, nors jis dar turi galiojančią dar ir kitam sezonui, bet beje, buvo įdomus faktas, kad jisai uždirba 3,5 milijono eurų, bet po mokesčio tenka tik 1,8 milijono. Tik. Ir Eurolygoje jisai taip pat dešimtuko ribos taip balansuoja, nors pagal statistiką turbūt gal ir vertas ir dar daugiau. Nu, Ispanijoje taip yra, tai su mokesčiais, o dar apie mūsų šnekant, tai irgi man labai kas krenta akis, tai kad labai geras taiklumas yra, kad irgi žaidėjas, kai daug turi kamuolį, pakankamai daug meta ir kartais ir tokių sunkių metimų žinom, bet kai tu balansuoji ties tą ribą, kad 2.60%, 3.40%, tai vėl parodo tavo tikrai labai labai didžiulę klasę ir dabar dar matom ir Jazonija, po truputį jau atrodo vis labiau apsipranta, ten buvo ir tos rungtynės su Monako, kai 30 taškų ten įsūdė varžovams, tai pavojų labai labai daug šitoje komandoje. Dabar padėjo daugiau žaisti kartu paskutinės kelias rungtynės, anksčiau būdavo, kad dažniausiai vienas kitą keičia, ten gal tarpais pažiūrė kartu, bet matosi, kad dabar jau Realas bando jum turbūt ieško to optimalaus penketo ir tikrai žaidžia žymiai daugiau, dabar žaidžia kartu, nepradeda rungtynių starto penketą, kas kartais irgi būna, bet paskui jau matosi, kad žaidžia tam tikras atkarpas netgi kartu. Ir be abejo, Gabrielis Dekas antras komandoje pagal rezultatyvumą ir naudingumą, žaidžiantis irgi labai daug minučių, kaip ir Tavaresas, ko gero, gal skaudžiausia tokia, silpniausia, turbūt Achilo kulnas vis dėlto žaidėjo poziciją. Mes žinom, kad Nigelas Williamsas Gosas dažniausiai pradeda rungtynės, bet jų nepabaigė. Sergio Rodrygesas tarsi pirmajo komandoje pagal rezultatyvus perdimus, bet irgi žaidžia ten 11-13 minučių. Ir daugiau Sergio Lulas dabar patyrė traumą ketvirtfinalyje, tai kelio, tai vargiai ar tikėtina, kad gali sugrįžti. Tai Realas turbūt turi bėdų, nes Adama Hanga dar bandė Realas kaip žaidėja, bet irgi tik kelias minutės. Čia turbūt, kad būtų tokia... Tai ten yra Baldė kažkada bandė mesti vos nežaidėjų, toj pozicijoje problemų yra ir ypač kartais matom, kad ir Gosas ne visą laiką yra sveikas, Jūlas jau, na, kaip žinom, jų daug tų problemų per savo karjerą yra turėjęs su traumom, tai kartais vėl iškrenta, kartais geriau, kartais blogiau ir man kažkiek atrodo, kad šitas sezonas toks Realo gal net kažkiek galima pavadinti tranziciniu tokiu, nes man atrodo jau vis tiek ir Fernandes, ir Jūlai jau turės nueiti tas pats, ar ne, El Čečio irgi jau turbūt, kad čia tokia jau gulbės gesmė, tai gal ir vat, kaip Martynas sako, kad jau Jazonija Musa ten pradeda kartu žaisti ir taip toliau, tai čia jau matoma turbūt ir į ateitį tie dalykai, kad tai yra jau tie naujieji žaidėjai, kurie galbūt ateitie, mes žinom, Realas nesisvaido žaidėjais, nėra taip, kad atvažiuoja pas juos žaidėjai ir jeigu viskas
yra gerai, tai jie dažniausiai ir lieka, jie turi ir finansinius instrumentus to žaidėjus išlaikyti, ir toks ir profilis yra komandos, kad dažniausiai jis yra pastatytas ant to, kad žaidėjai ilgai žaidžia kartu, daug gerai vieni kitus pažįsta, galų gale tampa, kai tu 5-6 metus kartu žaidi, tai tu ir santykiai tavo visai kitokie tarpusavio su žaidėjais ir tas visas, ta visa atmosfera, visas mikroklimatas yra geras toks, yra realiai iš esmės modelis, ką mes jau matom turbūt kokį 10-metį pastarai, kuris veikia. Ir kai tik komanda suklupo, iš tikrųjų pasigirdo ir tam tikrų gandų apie permainas, kad gali ateiti tam tikri žaidėjai ir paminėti buvo ir galbūt Kuričius, kuris gal pagerinti tritaškių taiklumą, Darius Thompsonas iš Baskonijos kaip iš žaidėjas, va čia, man atrodo, galėtų būti logiškas ėjimas, jeigu žaidėjo reikia, reikia tikrai. Nu ir aišku, jau minėjo Martynas apie tai, kad tai ir Čiuso Mateo iš karto minimas kai kandidatas į pakeisti Sergio Scariola, Ispanijos rinktinės treneris, dabar treniruojantis Bolonijos Virtus ir turintis dar kontraktą kitam sezonui su Italijos klubu, bet visko gali įvykti, kažkaip per nelik nenustepčiau, nes vis dėlto Mateo, tas statusas Madrido realia, na, nėra toks tikrai kaip Pablo Laso, kad būdavo. Aš kaip prisakau, man tik tai stebina, kad taip, norėjo iškovo taurę, taip tu neiškovoji, bet prieš tai žaidė gerai, aš tu prašau, kad ta prasme būtų jie žaidė čia dabar banguotai, visiškai banguotai, ten būtų laimėję pralaimėję, dabar Eurolygoje yra geros situacijos, Ispanijoje yra geros situacijos, taip tu praloši taurę. Taip, visi žinom taurių specifiką, taip vienas rungtynės atsitiko, tu praloši. Tai man, aš suprantu, jeigu tu norėtum dabar jau keisti trenerį ir kad atsiranda kandidatai, tai tą aš suprantu, jeigu tu dabar jau ieškotum trenerio. Bet kai tu tikrai Realas dabar nekeis trenerio. Mano akimis tikrai būtų visiškai nelogiška, nesuprantama ir panašiai. Jeigu tu ruošiesi keis po sezono, tai kam dabar tą sakau, įmest ant tą atsakomybę, tą stresą ant viršaus, man, mano akimis visiškai yra nesuprantamas dalykas. Ir tiesiog, jeigu tu nebent dabar keis, bet aš nematau, kad Realas galėtų taip čia pradėti mėtytis. Išmetė Lasų, pastatė Čiuso Mateo ir po 4 mėnesių ten 5 atleidžia. Tai aš kažkaip tai manau, kad būtų visiškai visiškas nesusipratimas. Ir sakau, kaip ir Ispanijoje ir lygoje yra geros pozicijose, tai priežasčių dabar atleisti, tapsime, dėl vienų rungtynių, tai būtų visiškas realo, nu, mano akimis, tai visiškas fiasko. Ir taip, o tu jeigu ieškai kitie metam, tai dabar tą paskelbti ar kažką parašyti, ar kažkur kažkas išlindo, tai mano akimis visiškai nesuprantama ir tokių dalykų neturėtų būti tokiuose klubuose, bent jau čia aš taip suprantu. Taip, bet Realas jau pasielgė nestandartiškai, kaip Pablo Laso turėjo mikroinfarktą ir tada nelaukęs pačio trenerio nuomonės, klubas nusprendė jį pakeisti už ką beje neseniai. J.C. Carrollas, Madrido Realo jau buvęs snaiperis, kritikavo Ispanijos komandą, kad jisai sakė, kad Pablo Laso pats turėjo nuspręsti, ar jis gali treniruoti, negali toliau ir jis nusipelnė savo titulais tokios galimybės. Šiuo atveju Madrido Realas greitai sugeidė trenerius. Na taip, o dar ties Čiuso Mateo, tai galima turbūt atkreipti dėmesį, kad na, nėra iš komandos kažkokių tai ten žinučių, kad kažkas būtų nepatenkinti ar panašiai. Tai čia dažniausiai, jeigu tie dalykai atsirastų ar ne iš tokios žvaigždžių komandos, tuomet to jau gali ten galvot, kad gal kažkas ir nėra gerai. Bet dabar tai čia tokie labiau pasvarstymai, pamastymai, nežinau, Skariolo, gal ir tiktų, žinom, su Ispanijos rinktinė daug nuveikęs italas yra, tai gal ir tiktų, jisai toks irgi ta, su vienom komandom vienaip dirba, su kitom komandom kitaip, matom, sugeba prisitaikyti, tai aš manau, kad irgi daug matęs, manau, kad su Realu turbūt, kad specifinis treniravimas yra ten, nėra toks jau labai lindimas į didelis detalės ir ten daug kažkokių tai labai žaidėjų auginimo turbūt labiau ateini ir duodi tiem žaidėjom laisvę ir iš to, ką turi geriausiai išnaudoja ir viskas. Jonas Mačiulis šiandien buvo pick and roll, laidoje 15 mintai jisai buvęs Madrido Real žaidėjas, pasakė įdomią tokią mintį, kad Pablo Laso vis dėlto autoritetas žaidėjom buvo kur kas ryškesnis, nors jų žaidimo modelis yra panašus, bet Mateo neturi tokio vat, vis tiek. Čia yra susijęs to, kad jis buvo asistentas daug metų. Ta prasme, tu kai esi ir dar su ko susiję, kad realiai yra daug veteranų. Ta prasme, tu esi čia natūraliai gaunasi. Ta prasme, tu turi būti jau nežinau, koks stiprus asistentas, kad ten atėjęs iš karto galėtum valdyti tokias žvaigždės, tos veteranus vadinamus, kur ten žaidžia gal paskutinius metus, gal prieš paskutinius. Ką kalbėjom, aš apskritai manau, kad realui yra, netgi realui yra prabanga turėti visus tris. Lula, Rodrygas ir Fernandes, taip, aš suprantu, dėl ko jie tą daro, taip, kad jų žauginti žaidėjai atidavė daug metų jiem, ta prasme, taip viskas ok, bet matom, kad tas nelabai, mano akimis, pasiteisina, taip, tu atiduodi duoklį, leidai užbaigti jiems karjeras ir panašiai, bet matom, kad pasilikę Lula ir Rodrygas į žaidėjo pozicijoje turi problemų, nes Gosas nesustvarko ir turi žaisti su Hangas, Abaldė kartais persivaro kamulį ir panašiai, tai
Vadinasi, mano akimis tokia komanda kaip Realas, sakykime, iš žaidėjo pozicijų turėtų problemą, kur yra iš žaidėjo pozicija svarbiausia krepšinį, nu, su centro pozicija turbūt visi sutiks, tai, tai atrodo kažkiek keistai, kad Realas nesugebėjo sudėlioti arba tikėjosi kažko gal per daug iš Rodrygeso, nes pernai atrodė gerai, tai vėl taip, bet iš kitos pusės atrodo, kad kažko nepaskaičiau. Taip ir Facundo Campazzo dar pripažino, kad dėrėjosi su Madrido Realu, kai buvo atleistas iš Dalaso. Čia jau kitaip kalbėtume dabar, jeigu būtų... Visai kitaip būtų kalbėję. Čia būtų game changeris, turbūt, kur jau sakytumėm, kad Realas tampa vėl visi... Tada ir Lulas su Rodrygeso realių favoritų. Taip, taip. Čia jau kitai, čia kiti dalykai. Čia jau ne Haga persivaro kamulį ir ne Bani. Ir negosis jo. Ja, čia jau. Taip, o ką, turbūt linkėsime Kauno Žalgiriui, kad sektų tuo Malagos Unikagos keliu. Buvo įdomu, tai kad skanduotė Malagos komanda Sirgalį atsivežė į Badaloną ir ten skandavo, kad Ibanas turi planą, tai yra Ibanas Navarro, Malagos komandos treneris, turi planą, tai linkime ir Kaziui Maksvyčiui tokio gero plano. O pats Ibanas Navarro kalbėjo apie tai, kad jeigu žaisi su baime, tai Madrido klubo neįveiksi. Tai reikia ir Žalgiriui daug drąsos, ar tikite, kad jos bus pakankamai pergaliai? Sunku čia labai kažką prognozuoti, labai turbūt neaišku vėl ta Isaiah Taylor'o situacija, čia tikėjomės, kad iki to laiko paaiškės kažkas, bet niekas realiai neaiškėjo, viskas taip pat lieka, tai matysim, labai labai sunku, bet vėl toks pavyzdžiui yra Adamas Hanga, ar ne, ir jis gali tapti problemą didžiulį, jeigu ten gynybai žaidžia labai gerai ir jeigu tu pradėsi žaisti su Luku, tuo pačiu pradėsi daug žaisti su Dimša, kurį ten Hanga tada irgi gali labai smarkiai spausti, vienas geresnių gynėjų yra apskritai toje pozicijoje. Tai vat sakau, tokių žiūrint iš poziciškai yra dalykų, tą patį Abaldę pasatysi, nu, tai vėl tokį kūną Realas kartais gali su tokia gynyba išėti, su tokiais kūnais į aikštę, kad labai sudėtinga tas pats Žanas Mus, ar ne, toks tu žiūri, jis netrodo, kad labai jau didelis, bet 2-5 ir gali žaisti antru numeriu, tai, nu, problemų čia labai daug, aš matau šitoj vietoje, jeigu neturim to įžaidėjo tokio užtikrinto, tai sunku prognozuoti kažką tai labai pozityvaus iš tikrųjų, bet reikia tikėtis. Irgi atrodo, kad Realas ko gero bus su tokia nuotaika, kad norės atsigriebti jau pagaliau. Aš manau, kad bus pikti. Aš, tarsi, jeigu yra du scenarijai, arba bus nusivylę ir dar bus neatsigavę, ar bus pikti, aš sakyčiau, kad bus labiau realu, kad bus pikti. Siek ne tokio lygio žaidėjai, ne tokio pliužais namie prieš savo žiūrovus, norės kažkiek rehabilituoti, nuimt ant tas visas kalbas ir visa kita, bet o kai bus, pažiūrėsim. Tai, kad Žalgiris kažkokį tai šancelį turi, tai kažkiek turbūt turės, kiek išsilaikys rungtynėse ir jeigu Realas mes tritaškius taip kaip tauriai, tai turės šansų, bet jeigu mes kaip visą laiką žaidžia namie, tai bus tikrai sudėtingos rungtynės. Taip, ir linkime, kad ir Žalgiris mestų geriau tritaškius negu kad taurės finale. Taip, ir būtų drąsus ketvirtadienio vakarą Madride. Tai buvo Martynas Gecevičius, Ervinas Kitkauskas ir Kęstas Rimkus. Sėkmės Kauno Žalgiriui. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.